Draugai, ką mes matom? Kad terasą yra pilnai išnaudojam tada, kai yra stogas. Ir faktiškai visuose mūsų projektuose stogas yra numatytas. Ne išimtis ir šiame projekte. Architekto čia buvo pabraižytas stiklas. Landšafto dizaineris projekte čia buvo medinių lamelių pergola, kuris saugoja tik tai nuo saulės ir duoda šešėlį ir plius vizualinį vaizdą. Bet užsakovai reikėjo stogo virš galvos ir kad nebūtų šiltnamis. Tai va, šiandien aš jums papasakosiu apie sprendimą, kurį mes realizavome su mūsų partneriais Dextera. Tai yra bioklimatinė pergolė jūsų relax zonoje. Kaip matot, bičiuliai, šitas sprendimas atsirado po ilgų diskusijų ir prieš 2 metus net užsakovas nebuvo garantuotas, ar tai yra geras sprendimas. Bet šiai dienai jo žodžiai yra: Sauliau, tai buvo pats geriausias sprendimas. Taigi, bičiuliai, įsitaisom patogiai, su jumis Saulius Venslauskas, statome jums išskirtinės terasos jūsų namams. Šį kartą mes pakalbėsim su mūsų partneriais realizuotas sprendimas bioklimatinė pergola jūsų relax zonai. Trumpai apžvelkime erdvę, kur mums reikia pasidaryti stogą. Pirmas dalykas, mes turim didelį langą į svetainę. Mes turim netaisyklingos formos patį statinį. Tai yra V forma. Šitas kampas status, o šitas yra smailas. Ne? Jau apsunkina konstrukcinius sprendimus. Dabar, jeigu tai būtų stiklas, labai sudėtinga padaryti dėl šito kampo. Antras dalykas, stiklas duoda šiltnamio efektą. Po juo velniškai karšta. Ypatingai, kai saulė nusisuka į pietų pusę. Toliau, jeigu mes dedame ažūrą, architektūrą ir netaisyklingą formą, mums nėra problemų. Bet mes negalim pastatyti baldų. Po kiekvieno lietaus mes turim arba sėdėti, laukti, kol išdžius pagalvėlis, arba po kiekvieno pasisidėjimo jį išnešti. Šiai dienai galim pasakyti, kad tai buvo geriausias sprendimas, nes jinai eliminavo visus šitos mano išvardinus minusus, plus labai gražiai įsilieja į pačią namo architektūrą. Konstrukciškai šita pergola objekte buvo sumontuota tiesiog prie sienos, be atraminių kolonų. Taip pat šitą stoginę galima montuoti kaip atskirą statinį, su atskirom kojom, su atskirom kolonom. Bioklimatinės pergolos ypatumai ir tai, kad jinai turi lamelės, kurios gali nuvažiuoti ir atsiversti, mes galime matyti atvirą dangų, mes galim tokiu būdu kontroliuoti oro srautą patenkantį per stogą, plus mes nustūmę stogą, neturim šešėlio, neturim prieblandos namų zonai. Tai iš principo, mes turim stogą, kurį galim kontroliuoti, kad nelytų ant mūsų baldų, plus mes galim jį nustumti, jeigu mums reikia šviesos viduj salone. Kalbant apie lubas, pergolės lamelės šiame objekte yra užpildytos poliuretano putomis. Ką tai duoda? Pirmas dalykas, per lietų mažiau barška. Tyla. Antras dalykas, jeigu mes turėtume antrą aukštą ir būtų miegamąja virš tos pergolės, uždarytos lamelės visiškai nepaleidžia triukšmo. Reikia ramybės kaimynam, užsidarėt ir turit privačią erdvę. Plus, trečias poliuretano pliusas, tai yra žiemos metu ant lubų nesikondensuoja lašai. Vienas iš standartinių pergolės sprendimų tai yra integruotas apšvietimas. Ne? Jums nereikia papildomai sukti, kaip išdėlioti šviesas, nes jūs turit dimeriuojamą, valdomą apšvietimą. Jūs galite turėti romantišką prieblandą ir jaukią šviesą draugų kompanijos pasisėdėjimui. Jeigu jūsų pergolėje vietoje yra problema privatumas, vėjas, lietus ir panašiai, tokiuose sistemose gali būti integruojama arba screen zipai nusileidžiami, arba tiesiog stiklinės sienos, kur jūs matot, kad nereikės jų stumdyti. Šiame projekte mes tos problemas neturėjom ir šitos pergolės komplektacijos nėra, nes vyraujantis vėjas yra iš šitos pusės, mes turim įėjimą iš svetainės, mes turim įėjimą iš gretimų kambarių, o prieky nuostabus vaizdas. Iš principo, saugotis nėra nuo ko. Na, nebent, kaip sako, būtų screen zipas baltas ir vakare jūs nusileidot ir turit romantišką kino vakarą. Ir kas įdomiausia, viskas, ką aš suvardinu, stogo valdymas, šviesų valdymas, zipų valdymas, yra valdoma vienu pulteliu. Tokiuose pergolėse lietaus surinkimo sistema yra integruota. Viskas surinkama ir nubėga kolonos koja žemyn po terasa. Tai iš principo, jokių pridėtinių vamzdžių, jokių alkūnių, jokių nesąmonių, kurios gadintų jūsų vaizdą. Kadangi šiame objekte nesvarbių detalių nebuvo, spalva buvo ypatingai svarbi. Kadangi standartinėme spalvinė pergolių tai, ko reikia, nebuvo, visą tai mes pasirinkom iš RAL
paletės ir mums nudažė reikiamą mūsų pageidavimą spalvą. Tai yra iš principo irgi yra galimybė milteliniu būdu nusidažyti visą savo konstrukciją. Kodėl tokiuose sudėtingose projektuose mes dirbam su Dextera? Užsakovom tai yra labai svarbu, kad tai yra įmonė galinti pasiūlyti labai platų spektrą stogo dangų ir uždengimų nuo saulės gaminių. Man, kaip terasų ir lauko erdvių įrengimo specialistui, labai svarbu partneriai, kurie išgirsta ir įgyvendina techninės užduotis. Tai ne vienų metų praktika rodo, kad tokiuose projektuose su Dextera susidirbam ir projektai išeina labai gerai. Šiuo atveju šiame projekte buvo priimtas modernus, stilingas ir pakankamai daug funkcijų turintis sprendimas, tai yra bioklimatinė pergola. Ir užsakovo žodžiais, Sauliau, tai buvo pats geriausias sprendimas, dėl kurio aš nesigailiu nei akimirkai. Taigi, bičiuliai, su jumis buvo Saulius Venslauskas, spaudžiam laikus, tampam prenumeratoriais ir iki kitų tokių sprendimų, iki kitų terasų. Iki!